Gerbiamas žiūrovas, šiandieną mus remia ne Fanta, o labai skani kava, kurią padarė mano žmona ir kuri baigsis kažkada ir tada pradės remti Fanta, aš ją ištrauksiu iš postalo. Šiandien mano viešnius yra Arūnas Valinskas. Sveikas, Arūnai. Sveikas, mane remia mano tiesiog nuoširdžiausias paties spaustas obuolių sultis. Mes jas spaudžiam ir šio rudens, jeigu bus, mielai pavaišinsiu tave ir tavo žmoną. Kodėl tavo tos sultis taip primena, kai aš galėjau psichiatriniai lyčiai... Myžalą norėjai pasakyti. Aš tą norėjau pasakyti. Tai kodėl nesivargink tokių tekstų, aš pats galiu pasakyti. Tiesiog jos skaidrios, jos naminės būna retai skaidrios. Aš šiandien skaidrios. Ryte, anticipuodamas pokalbis tuim, žinai, kai būna tu prabūdęs, bet ar ne visai, ar tu ten įsivaizduoji dialogus su žmonėm, kitai, žinai. Ir aš galvoju, kokią tau prigalvoti... Šlikštynių. Ne, tau klyčką prigalvoti. Okay. Arba pazivnoj. Vadinkim šiais laikais, nom de ger yra šaukinys pazivnoj. Tai tu esi televizijų prigožinas. Tu pažiūrėk, kaip tu atrodo, pažiūrėk, tu toks išpaišpuvęs kaip jis. Ir tu, žinai, ir tas to sukčiau sakutės tie kinukai. Ir tu galėtum susipykti su Tapinu, ir Tapinas galėtų sakyti, kaip, žinai, tu būtum prigožinas, Tapinas būtų Andrius Kadyrovas ir sakytų, tu ten don, žiūrėk, don, tu per daug don, ten nešink, don. Tengi ne tik Kadyrovas, sako to don. O galima, aš būsiu Lietuvos Vagnorius. Ne Vagneris, o Vagnorius. Nu gal ir gerai. Jis dar gyvas, aš kažkur jį mačiau čia neseniai. Taip, jam buvo iš tiesų ne kažkas susveikita, bet bar kiek teko susitikti, jam viskas šiek tiek normalizavosi, aš labai džiaugiuosi. Kaip be būtų, ne tas, kuriam linkėtume, ko nors blogo susveikata. Taip, kaip ten taip, be būtų. Taip. Pas jį buvo... Bet žiūrėk, nu, manau, kad ir man tas lipdymas prigožino, irgi aš suprantu, kad nori čia papikdžiugauti, bet arba dabar, arba laidos eigoje atsiprašysi. Ne, aš atsiprašysiu, taip. Bet pradžioj aš noriu pagrįsti, kodėl, nes tu toks pat kietas kaip jis. Tu gali parodyti ranką ir šaukti ten, kas ten, Garbačiauskaitė, kde ten tanki, kur mano kameros? Kur kameros, kur studija, kur, kodėl tik tiek šviesų, kas? O kur... Šoigų, kas ten pas mūsų Šoigų galėtų būti? Žinau, LNK kas nors. Nu, mes šiandien tų analogijų. Gerai, pajaukavom ir gana. Dabar surimtėkim. Taip. Kaip tau visas tas košmaras su Sigel ir su Daičiu? Sakėgi ten viską. Aš seku antraštis ir mes su Laurynu esam bendravę. Mes tikrai... Sudaitis, jo vardas, jo Laurynas. Mes esam bendravę, mes tikrai ne tiek, kiek su tavim ir darbo reikalais ir visokiais pramoginiais, bet aš laikau, kad jis yra normalus ir padorus vyras. Aš prisimenu, kažkur antraštį, tu jį, ne antraštį, jo po antraštį, kur ilgesnis, tu jį užsistojo likti. Aš tiesiog žinau šiek tiek daugiau apie tą visą istoriją, už tai galiu turėti savo nuomonę. Gal jinai kažkur nueina į kitą pusę, bet po tų visų pasisakymų ir matymų ten tuose TV laidose, kur ten buvo reitingai kosmose, tu nematei, bet ir gerai, nes tu susinervintum dar gautumą parpolį. Ten iš tiesų ta bučiuoju rūta laida, kur buvo su Zygel, jos draugėmis ir tais visais sumontuotais studijais buvo Laurynas, draugės ir taip toliau. Tai buvo kažkas tokio, na, tai tiesiog rodo, kad kanalas rodo tai, ką reikia. Reikia Zygel įmesti vandenį ir kad matytųsi Siskos, kai plaukia, ir tai bus antroji velnio nuotaka, jinai bus kaip mainelytė. Taip, kaip vaivo mainelytė. Bus kažkokia nauda iš jos, jo? Ne, aš manau, kad kokia bebūtų jau ir metuose, duok dieve į sveikatos ir to nevystančio grožio, Vaiva Mainelytė visuomet... Tu turėjai krašant jos, tu turėjai jos plakatą ir negražiai lėtai savo. Ne, aš neturėjau jos plakato ir net netenkindau savęs stop kadre. Aš to nesakiau, bet... Tik. Bet jinai buvo Lietuvos, tuo metu sekso simbolis vienas iš tų. Mhm. Ir žinai... Jinai, bet kuriuo atveju, yra kur kas pilnesnė už Viktoriją, už tai, kad jos akis nėra tuščios. Klausykau, dabar rimtai, kaip pagalvoju, tais laikais, čia 70 kažkelinti, tokį filmą... 73 metai. Tokį filmą padaryti ir visą pirmą tokią muziką padaryti. Ir kaip tai galėjo išėjti tik per kažkokį stebuklą. Arba per kažkokį litofilą, kaip ten tas glavlito. Glavlitas buvo rusas, cenzūra. Kuris turbūt įsimylėjo kokią nors lietuvę čia laumę ir... pasakė, aš jums zėlo iš tubų. Ne tik. Šitą versiją visiškai turi teisę gyvuoti, kaip ir turi teisę gyvuoti versiją, kad muzika padėjo prastumti ir įteisinti kažkas iš CK narių, kurie buvo taip pat žydai, kaip ir Viačeslavas Ganelinas. Taip, gali būti. Tas visiškai gali būti ir kelios ir tavo priežastis, ir šita, ir dar kita. Ir na...
svarbiausia dalykas, kas čia buvo, tai ko gero, kad tie, kurie rašė lydinti į raštą glavlito prižiūrėtojui, ko gero pasakė, kad autorius Kazys Boruta, jis irgi pakankamai prieštaringos reiškia, reputacijos buvo, bet galų gale jisai pritapo prie sistemos. Ir po to matyt, tas režisierius arba scenarijos autorius padarė prieraštą, lydinti raštą, kad šita knyga simbolizuoja visuomet gero darbo žmogaus kova su priespauda. Kalbio Ignoto dalykai. Taip, taip va. Galima žiūrėti ilgai, 3 valandas kalbėti, kodėl tai atsirado, bet reikia džiaugtis, kad tai yra mūsų istorijos dalis. Nes iš tiesų, tai puiku. Su vietmečiu aš buvau šokiruotas. Aš buvau tas vaikas, kuris paauglys, kuris grįžta į... Čia pavyzdys prie to paties, grįžta iš mokyklos ir didžiulė, ten 30 viršum tomų, tokia bordinė, didžioji sovietinė enciklopedija. Ir aš vartydavau ją. Ir ten, aišku, ten įsivaizduoju, kiek ten propagandos ir panašiai, bet vieną kartą atsivertęs Ftara Mirovaja vaina. Antrasis pasaulinis karas. Aš radau eilutes apie mūšį dėl Britanijos ir ten buvo, praktiškai cituojant, bet didvyriški anglų naikintuvų pilotai, tu įsivaizduoji tokį dalyką. Mūsgi mokė, kad karas prasidėjo kem pirmais. Nieks apie mūšį dėl Britanijos nekalbėjo. Ir aš darau išvadą, kad kažkoks redaktorius, anglofilas, tą idėjo tenai. Čia gali būti, kad ta enciklopedija, jeigu ten daug tomų, ta sovietinė dar buvo leista, gali būti leista dar kokio Chruščiovo metais. Gali būti. Jį labai senai, jį 60-iniai tikrai. Po to tai jis... gali būti, kad per atšilimą. Gali būti, gali būti. Nes po to, na ir dabar, jie kategoriškai neigė savo dalyvavimą tam antram pasauliniam kare nuo pradžių, nes patys jį sukėlė, taip. Kai įsiveržė ir užėmė didesnį Lenkijos dalį. 17 rugsėjo, taip. Taip, taip, taip. Ir jiems karas prasideda tik tais nuo Velykai Atėčestrinai. Ir jie vadinamojo žemos karo nelaiko antrojo pasaulinio karo dalim, kas yra faktų klaida. Jiems jie net nelaiko, kai ten kariavo, jie tiesiog padėjo Suomių darbo liaudžiai. Ja. Nes... Kūsinanas buvo tas jų paleckas. Kolaborantas, jo, ja. Ten iš tiesų. Bet kaip malonu dabar stebėti, kai Suomiai tiek metų snaudė, kaip ten jų kažkoks yra, kaip jų, beje, tautinis gyvūnas yra septintaškį boružį. Vabzdys, jo. Tautinis Suomių vabzdys. Okay. Tai va. Ir boružė pakilo skrydžiui dabar ir nusprendė, užtekšė mums būti neutraliems. Ir boružė turi labai gerą avioniką šiais laikais. Taip, ir stojo į NATO. Ir aš taip džiaugiuosi, taip didžiuojasi, kad iš tiesų mūsų šiaurinis flangas virš Estijos jau mes laisvėjo kaip čia kaipuojam. Mes tiesiog neįvertinam visam kontekste siaubo karo, mes neįvertinam to didžiulio gero dalyko, kuris jau įvyko ir Švedija taip pat irgi bus. Taip, aš manau, kad po rinkimo Erdoganas ja. Dabar, nu, viskas jau turi rimtesnių vidinių reikalų, nes lyros kursas krenta, kas mums yra labai paranku, nes kai nuvažiuoja į Šiaurės Kiprą atostogauti, vat mes netrukus važiuojam netgi trise, aš, Inga ir Anūkė. Taip ir galvoja. Abu seneliai su Anūkė. Taip ir galvoja. Tai ten iš tiesų nuostabu. Gal bus šiek tiek per karšta, bet baseinas, jūra čia pat, tai bet manau, kad... Kipras, angi daug rusų. Šiaurės Kipre? Šiaurės Kipre nėra daug rusų. Yra tikrai daug. Dabar bando jie tenais vykti ir į tą patį Kiprą pietinį, į Graikų, bet Graikų pusė yra Europos Sąjunga. Ir išdavinėja, jeigu reikia, orderis duotas, o čia negražina niekas niekur, ne per kur. Gerai. Aš vakar, manydamas, kad Kachovkos damba yra daug daugiau negu atrodo net šiandien, aš... Maniau ir manau dar ir dabar, kad katastrofos dydžių ir katastrofos pobūdžių, tai yra vieno mygtuko paspaudimo, uslovna gavaria, padaromas didžiulis bardakas ir šiandien neįvedu į tą radiacinio komponento, tiesiog labai daug blogio padaryta vieno mažo judesiu. Ir aš tą prilyginu Hirošimai. Ar aš perlenkiu ar ne? Aš manau, kad dar pasaknės dar skaičiuosis ir jos bus labai žiaurios, ką tu manai? Aš manau, kad iš tiesų, pagal tą plotą, kurį nusiaubė vanduo, tai gal kartais tas vienkartinis blykstelėjimas, kai išnyksta kelios dešimtis tūkstančių žmonių po vienos sprogimų ir po to dar kankinasi keli šimtai tūkstančių žmonių su spindulinė liga, atrodo tikrai tragiška taip ir buvo. Tai buvo didžiausia tragedija iki tol tokio masto sukelta žmogaus. Yeah. Bet manau, kad pagal... tuos, sakysim, liekamosius reiškinius gamtai, tai, kas dabar čia padaryta, tai tikrai bus daugiau daroma žalos išliekamosios tos būtent Ukrainos gamtai po šito dirbtinai sukelto potvinio. Tai yra nesuvokiamas dalykas. Darlingiausios žemės buvo trešiamos. Didžiulis baseinas.
Taip, ne tik, bet jie sugadino, jie sugriojo visą irigacinę, melioracinę sistemą. Kalbu, viską jie sugriojo. Ja. Nuplovė. Tenais dabar nieks neįsivaizduoja, ką reiks daryti, nes tiesiog neįsivaizdavo, kad taip gali būti ir ja. Pamatė tik tada, kai jau nutiko. Ja, ja. Šiandien Vytautas Valentinavičius Delfija įkando Andriui Tapinui. Ir man kažkaip iš viso tas momentas, aš, žiūrėk, kontekstas toks, aš pats esu gyvenime padaręs nemažai šūdo, bet ir nemažai gerų dalykų. Ir kiekvieną kartą, kai aš padarydau ką nors iš pilietiško probono, visą laik tuntai mario žmonių, tu tą irgi žinai, sakydavo, a, čia savo ieškosi naudos, čia savo nori pigaus populiumo piano daroti. Nu, Andriu, aš negaliu pasakyti, kad aš pažįstu tiek kiek jį, bet aš matau žmogų ir aš manau, kad jis daro tiesiog šventą darbą ir aš visoj pusė jo. Bet Vytautas Valentinavičius, Delfi skiltininkas, vadinkim, sakė, jį sulygino su kedžiais, kad kedžiai reiškia iškėlė tą pedofilijos dalyką, kad žmonėms reikėjo kažkokio tikėjimo, dabar Tapinas Čekiukų skandalą. Ką tu apie tai esi? Aš kaip tik Andriaus šiandien klausiu, mes įrašinėjom laidą, sakau, va, ten toks yra Vytautas. Tik nepainiokit su Virgiu Valentinavičiu. Jokiais būdės, aš esu supainęs. Taip, nes abudu, V. Valentinavičius, tai ne. Čia ne tas. Aš manau, kad ir Andrius pasakė, sakau, kaip ta, kas ten tau taip atrodo, kaip taip manai, kas ten tau nutiko su tu. Ai, sako, aš anksčiau ten kreipiau dėmesį į jį. Bet, sako, dabar viens iš tų, kur net leidžiu savo negaišt laiko, nes tai yra visiška minčių trida, kuri neturi nieko bendro su realybe, išskyrus su vienu faktu, kad tai dar vienas žmogus, kuris nori pasimaudyti kilusio skandalo šlovėje, tik kitam aspekte truputėlį parodydama save, nes reikia turėti lyguistos fantazijos sustatyti vieną gretą, sakysim, tą patį Andrių Tapiną ir tą patį visuomenininką Kedį. Taip, ir jo seserį. Taip, tai va čia šitoj vietoj tas klanas, sakysim, tų drąsiųjų kelių ir Andrius, tai, na, manau, kad žmogus turi lyguistę fantaziją, bet to jisai buvo toksai, kaip su Andriumi šnekėjom, radikalus kairysis labiau savo pažiūrom ir jisai yra buvęs netgi, man atrodo, kažkurios ryties kontrolierius, valstybės kontrolierius. Kažkas tokio, lygiai, ja. Ir jis buvo vienas iš tų, kuris labai, labai ten pasisakė reikšmingai ir labai stringai pareikalavo, kad Lietuvos vykdoma politika apgrėžimo šitų nelegalų atžvilgių turi būti sustabdyta, panaikyta ir mes visus juos privalome įsileisti. Mm. Tai, na, ką galim sakyti apie tokį žmogų? Apie jį geriau šis nekalbėti. Tarp kitko, aš tiesiog neturėjau laiko, bet aš mačiau Dainius Žalimas savo Facebook'e parašė tokį, kaip supratau, džiaugsmingą, kad ar aš nesakiau, kad konstitucinis teismas eventualiai ir tai įvyko pripažins, kad jūsų laikymas ir laikymas stovyklose buvo neteisėtas. Čia mes galim atsisėsti ant daug užpakalant karšto puodo teisės. Tikrai nemanau, kadangi šita problema iškilo ne tik Lietuvoje, bet su jie susipažinusios dabar jau nemaža dalis Europos Sąjungos valstybių ir tai, kas vyksta Lietuvoje, tai yra gal kokie 5, maksimum 10% to, kas vyksta Italijoje, pietuose, kur, na, jie yra praktiškai, mes esam šitas rytinė siena su Baltaru. Šiaurinė. Nu, šiaurinė turbūt turėtų būti jau Suomija labiau. Gerai, šiaurės rytų. Mes šiaurės rytų, kompromisai. Bet tai tos problemos Italijoje yra tokios, taip pačio, Turkijoje, nors jie yra netgi ne Europos Sąjungos narė, bet tengi buvo pamini, kai kilo skandalas. Kad jie į Graikiją stūmė, jiems tada sumokėjo ir jas prilaikė pas save jos. Taip, tai sako, jeigu jūs čia dar karpotės, tai mes praleisim. Važiuokim, prašom, kelelis tolimas. Tai su tais visais dalykais, aš manau, kad Lietuvoje buvo per mažu masteliu apsireiškiusi ta problema, bet mums ir taip jau buvo baisu ir blogai. Kad tie, ypač, kurie iškėlė tą problemą, ypač Vokietijos, na, Vokietija neturi išorės sienų, bet visi pas juos važiuoja. Bet jie kažkaip, ne, jūs praleisti negalit, bet žmogaus teisių irgi nepažeidinėkit. Tai darom taip, mes juos praleidžiam pas jus, o jūs nepažeidinėkit juos su jais. Įdarbinkit, mokėkit, viskas. Tai labai gerai būti tuo geru dėdė, kuris nenori rankų teptis, o kažkas turi juos sulaikyti. Kaip šampaniai socialistai, kurie patys savo būto kambario neišskirs, reiškia, varguomeniai, nors labai už ją stovi. Bet šitoje vietoje aš labai, labai pritariu profesoriui Prebežanskijui iš Šunširdies, vienas iš, beje, iš gerų rusų, kurio literatūros kūrinių, kur pasakė, kad man reikia būtent tiek kambarių, kiek aš turiu,
Nes sako, tu jums nereikia, sako, jums valgomo tai nereikia. O kur aš valgysiu? Sako, miegamajam. Miegamajam aš miegu. Ten tavo kabinetas. Ten buvo genialus tas variantas, kur aš fonderiu kalbėjusi. Ir filmas net nesugadino. Taip. Kaip nekeista. Bet grįžkim prie Andriaus. Tu jauti kaip kolega, kaip nu, draugas. Jam sunkugi dabar yra. Jeigu tu gali išsiplėsti, aišku, apie tai. Aš galiu pasakyti tai, ką mato jo artimieji, ką mato jo artimiausi kolegos ir jis pervargęs, fiziškai pervargęs dėl to, kad nes jis jau šiandien, palyginus su manim, jis pakankamai jaunas žmogus, nors ir aš dar visiškai jaunuolis. Bet to jis Kadyrovas, tu jau prigožinas. Būtent. Ask. Tai šitoje vietoje jis atėjo, kad ir šiandien ryte, sako, ne, kaip užsiknisau, juodai, sako, nes jam tie čekiukai akise stovi, jis ten jų prisijėmės dirbti, sako, susiradau keli žmonės, geriau būčiau nedavęs, nes čia taip pat tas, jeigu ne pats, tai ne pats yra tas pasakymas, pats lygiai taip pat įsidaręs daugybę darbų ir visokių kitų reikalų, kai tu padarai, atrodo, užima tiek laiko. O paskui atiduoti kažkam daryti, turi iliuziją, kad ten bus gerai, paskui pažiūri ir dar daugiau laiko reikia sugaišti, tai geriau būčiau pats padaręs. Mhm. Tai jis yra fiziškai pervargęs ir aš žinau, kad dabar jisai, kiek pats minėjo, bet čia jo reikalas, kad dar, man atrodo, kelias savaitę ar kelias dienas, jisai baigi tą vasarinį etapą, deda daugtaškį ir grįžta prie jo rudenį. Jis sako, nu gyvenimas prabrangus, kad dar vieną vasarą aš išmėščiau gyvenimą iš savo gyvenimą dėl to viso variantą. Aš dabar galvoju, ar mes turėjom 30 su viršum metai istoriją mūsų, kad tokie saviškiai taip kandžiotų tokius saviškius. Netgi konservatorių partijoje yra aukštų konservatorių, vadinkim, aktyvistų, kurie jį kaltina kremliškumu, kad iš čia Kremlius. Šiandien matau, Aušra Maldeikienė irgi užsipuola, bet labai toksiškai, labai taip, nu, nesąžingai mano galva. Taip nėra buvo, man atrodo, dar. Kad taip visi viena? Kad iki tokio absurdiško savo kaltinimuose būtų prieita, nuočidžiai manant, kad Tapinas daro tai dėl kažkokios naudos. Ir ten, kai kurie iš jų, aš manau, netgi tiki, kad jis tikrai tos pinigus Bairaktarui ten kažkur pralošė, arba pirko už jos ten BMW. Tai BMW ten jie kaltino, man atrodo, kaip dar išvadino... Žemaitaitis. Dar išvadino Hitlerio draugeliu. Ja. Ir Hitlerio draugelio produkcijos reklamuotojų. Tai kiek reikia būti visiško kiauragalvių. Ja. O apie Bairaktarą ten, palaukit, valius ažuolas, man. Bet, čiagi ažuolai ir Žemaitaičiai, bet aš kalbu, kai... Nu, saviškiai praktiškai. Dėl to paties spektro politinio Maldeikienė, ten iš konservatorių, kai kurie tavo sūnus galėtų papasakoti, aš čia neironizuoju, aš tiesiog pas nežinau, bet tengi ant jo lojama, kad jis yra Kremliaus ranka. Žinai, matyti reikia būti itin talentingu, kad taptum be išimties praktiškai visų politinių jėgų priešų. Tai šitam Andrius matyti turi talentą, nes aš esu buvęs, bet vis tiek bent jau iš dalies koalicijos, na tikrai, gal nebuvau aš jų priešas, tikrai nebuvau draugas, politikoje tokių nėra, bet visi, kurie buvo opozicijoje, tai aš buvau, kai mes buvom valdžioje, aš buvau didysis priešas. Tai šitą žinau, ką tai reiškia. Bet bent jau kažkurie žiūrėjo taip rezervuotai, sakysim, nedraugiškai, bet rezervuotai. Taip. Bet visą ugnį sušaukt į save... Tai čia jau reikia talento. Tai šitoje vietoje Andrius iš tiesų. Vienas, kas jį laiko, tai yra tai, kad jis turi labai konkrečias ir drąsias savo nuostatas, kurių nepaprastai tiksliai ir griežtai savo matyti davė priesakę laikytis. Viską daro teisiniais keliais su auditais ir kitais dalykais. Ir jis visiškai nesuka galvos, nes jam pačioj pradžioj buvo įdomu ir netgi gal jis papykdavo dėl to, kad na, ir šitie dar į chorą įsijungi. Ir dabar jis suprato, kad vienintelis teisėjas, kas gali būti šitoje situacijoje, tai tik jis pats sau. O visi kiti, tai... Jis negyvena tam burbule, kurie gyrė jį, kaip, oi, kaip čia šauniai, nes jis tikrai žino, kad yra tas anapusinis burbule egzistuojantis elementas, penktasis, šeštasis, konservatorius, socdemų ar visų kitų ten Žemaitaičių, ir jis jo nebijo, jis tiesiog dirba savo darbą, tik dabar sako, viskas, aš nebegaliu fiziškai. Tai va čia yra tas dalykas, ką aš galiu apie jį pasakyti, bet kad jisai grįž prie to reikalo, tai rūdinį tikrai. O dabar žmogui daug reikalų visokių yra. Šitas skandalas, vadinkim, Čekučio,
Jis parodė labai daug, daugiau negu. Kaip tu manai, čia labai daug ką galima apie tai kalbėti, bet nu gerai pradėkim, kaip tu manai, jis daugiau į naudą mūsų pilietinį visuomenį, ar daugiau turint omeny NATO summitą ir volatilią situaciją, ar daugiau į nenaudą? Aš manau, kad didesnė nenauda daro tie, kurie bando šitą skandalą užgniaužti, vadovaudomėsi logiką. Karo akivaizdoje ir artėjančio summito negalima apie tai kalbėti. Tai va, šitie ir yra tikrieji parazitai, nes jie naudodamėsi situaciją, bando tiesiog na, numuilinti. Jiems reikia pertraukėlės. Kaip Putinui kare dabar reikia pertraukos, nes nėra ko kvėpuoti. Viskas, užspaudė. Tai ir šitie bando jie susprogdinti informacinę dambą ir paskandinti patį Andrių Tapiną. Tai va čia galima suvesti su to, kas vyksta dabar šalyje ir kas vyksta kare. O kaip tu vertini ir gal tu galėtum, kiek tu galėtum pasidalinti insaidais, ir aš čia tiesioginį referenciją į tavo sūnų Arūną, kuris yra konservatorių frakcijai, galėtum pasidalinti savo pastebėjimais ir pakontempliavimais, kiek pasišyko ar nepasišyko konservatorių lyderiai, tokie kaip Gabrielius ir Ingrida? Žinai, mes čia buvom kažkur susitikę, dabar nepaminu, čia buvo keli, tėvo dieną šventėm, dar kažką buvo atvažiavęs Arūnas ir šnekėjom. Tai tiesiog buvo klausimas, ten dar buvo ir kitų svečių, ir paklausė, ar Ingrida laikysis savo žodžio. Ir jis užtikrintai pasakė, sako, jūs jokaujat. Aišku, kad taip, nes jinai tiesiog jį davė ir taip toliau. Ir žodžio ką, atsistatydinti, taip, jis nežinai gerai. Okay. Jis pasakė, kad jeigu bus taip, tai tada nafik. Klasika cituoju. Tai dabar jis pats apšalęs yra pakęs, kad taip, opa. Ir ko gero aš apibrėžiau situaciją paprastai. Kaip ir Lietuvos žmonės, kaip ir rinkėjai, kaip ir tie rinkėjai, kurie dalyvavo rinkimuose, bet nebalsavo už konservatorius, jie visi neišvengiamai, kaip ir patys konservatoriai, mato ir žino, kad egzistuoja dvi Šimonytės. Viena ta ankstesnė ir kita dabartinė. Susierzinusi, pikta, nežinau, net ir Šveiko nebecituoja, ir humoro jausmas kažkur, ironija ir saviironija dingo. Ir eina tas visą laiką to piktėjimo link. Tai konservatoriai visuomet, kai kildavo krizė, jie visuomet turėdavo problemą dėl komunikacijos su visuomenė. 98-9 metais, kai vyko rusų krizė, jie buvo valdžioj, 8-12 buvo ir neišvengiamai patekus, aišku, į tą krizę, kaip atėjo jie vėl į valdančią koaliciją. Ir vėl neišmokstamos komunikacijos pamokos. Tai yragi tam specialistai, yra žmonės, kurie patarė, bet viską ko gero pasako situacija, kad lygi šiol pasitraukus Jakilaitiniai, pasitraukus iš spaudos atstovės posto, jinai taip ir neturi spaudos atstovo ryšiam su visuomenė. Kiek čia yra žmogiškas, suprantamas, bet nepateisinamas nesuvokimas, į kokią peklą tu lendi. Ir nesuvokimas, kad reikia užsiauginti žymiai storesnę odą arba užsidėti kažkokią koldrą. Čia mes matom tiesiog silpnumą, jūs ant manęs rėksit, čia ne tik Ingrida, čia ir Gabrielius, aš jaučiu tą patį. Jūs čia mus, reiškia, ko neveiksit, tai mes tada, tai va, ir dingsta, ir Šveiko citavimas ir panašiai. Čia, iš tiesų, tu labai tiksliai panaudoja tą citatą storą odą. Aš vadinu begemoto odą. Tai jie galėtų pasimokyti iš tos krizės, kuri buvo 8-12. Nes man tai nebuvo keista. Aš esu netokių dalykų ant savęs. Prieš tai dar dirbdamas telekį ir visur kitur, kuo aš tik nebuvau kaltinamas ir taip toliau. Bet jiems reikėtų pasimokyti iš Andriaus Kubiliaus. Tai labai Šimonytė buvo tada prie vairo irgi. Taip, jinai buvo ne pirmoji. Bet Vilius Šapoka buvo, Šapoka, man atrodo, ir kai jis išvažiavo į Briuselį, tuomet finansų ministrė tapo būtent Ingrida Šimonytė. Tikrai jisai, o ne gimnastas toks griežto veido. Jis po to tapo, išvažiavo į Europą, bet tai Šimonytė okay. Nebuvo ministrė pačioj pradžioj, kai buvo pirmi tie įstatymai. Yeah. Nes įstatymus, projektus atnešė į sesiją, pačią pirmąją, tą, kur gruodžio mėnesį buvo naktiniai posėdžiai, atnešė finansų ministras Vilius ir Kubilius. Tai va, viskas tai vyko. Ir tada mes jau buvom tie blogiečiai. Ir aš nemanau, kad gaudavau mažiau
sakysim, tos kritikos pelnytos ir labai dažnai nepelnytos. Nu, tai jeigu Valatka ten lojo, kad Kubilius čia laborantas ir viską labai blogai daro. Valatka. Taip. Sprendi, bet dabar kur... tai, tie pasimiržo dabar nauji. Tai šitoje vietoje tiesiog, jeigu tu bijai, bijai kritikos net nepagrįstos ir tam tikros purvo lavinos, tai tu neiki politiką, nes jinai yra paprasčiausiai purvinas reikalas. Jeigu tu nori gyventi steriliai namuose, tu nelaikyk šuniukų, kačiukų, nes vis tiek plaukuojasi, užlipa, dar kažką, žuvytės gali laikyti. Bet... Arba tu neskaityk spaudos ir neturėk socialinių tinklų, kas būtų mano aliuzija į Margaret Thatcher, kurios kaip paklausė, kaip tu pakeliai šitą sakrytį, aš tiesiog neskaitau šitą. Tai čia aliuzija, ne, kam taip eit toliai Margaret Thatcher, geležinė ledė. Mes turime Gitaną Nausėdą, kuris pasakė, kas pasikeitė po pirmų dviejų ar po pirmų metų kadencijos. Jis pasakė, aš pradėjau nebeskaityti spaudos mūsų, nes jinai apie mane negerai rašo. Bet čia yra tame teisingo momento, nes ta spauda yra taip pat ir soc tinklai. Nu, parašo kas nors, Miliūtė, pavyzdžiui, Rūtovos, nepasakau. Ir tai yra... Tu tiesiog tada, gerai, aš nesakau, kad tu turi tapti kaip Putinas, kuris pasitiki tik savo klapčiukais, kurie atneša jam tik gerą informaciją. Bet tu, nu, supranti, mintį, tu turi kažkokiu būdu užsidaryti nuo tos lavinos, kur žymiai didesnė dalis yra neobjektyvų, emocinga, ad hominem, ne? Bet problema ta, kad vieša paslaptis, kad prezidentas Nausėda, jisai yra alergiškas kritikai. No, tai, yra... čia, tai čia jo atveju yra kita. Tu tam pačiam paradigmoj Nausėdos. Tai okei, okay, gerai. Tai čia yra iš tiesų blogai, nes vien rodo jo patarėjų, aš vadinu jos pritarėjais, okay. Keitimosi evoliucija. Kiek ir kokių ir kaip keitėsi, tai... Na, vienintelis teigiamai atsistatęs tai buvo šitas Povilas Mačiulius, kurį kaip pavyzdį dabar gali sakyti, va, ir ministrai turit atsistatyti, nes mano Poviliukas aukštai užkėlė moralinę kartelę. Labai gerai, viskas gerai. Bet ar čia yra prezidento valstybės vadovo toks, sakysim, elgesys? Ja. Aš manau, ne. Kaip tu manai, kokį žaidimą žaidė ar bandė žaisti Gabrielius dėl priešlaikinių rinkimų? Ir kiek tai buvo jo vieno, ar jo frakcijos kažkoks nusprendimas? Aš ir vienoje laidoje jau pas Tapinė, ne, Lietuva kalba, ten buvo keturi buvę Seimo pirmininkai, ten šnekėjomės ir mes priėjom bendros nuomonės, manau, kad ir visi, ypač su Irena Degutienė, kaip atsakiau, tai ką dabar daryti? Aš manau, kad dabar reikia visų pirma užtraukti rankinį, po to rankinį atleisti įjungti atbulinį ir pavažiuoti atgal, nesikaršiuoti ir atsiprašyti. Ir kai šitą sakiau, atsiprašau, pasikarščiavau. Aš kai šitą sakiau, galvojau, kad tai, na, žinai, kaip gydytojas rašo ligonių receptą, bet žinau, kad jis tų vaistų negers. O paskui žiūriu, kad vienas prie vieno. Jie ir atsitraukė, ir Šimonytė nustojo karščiuotis, net pasakė, atsiprašiau, pasikarščiavau, ir ko gero, kad jeigu nepaėjo rinkimai, tai dabar jau spręs partijos prezidiumas. Jau ne jinai pati. Yeah. Tai tu visiškai atsitraukė ir taip, na, žinot, čia ne aš viena esu vyriausybė. Mėla ponė, jūs viena esat vyriausybė. Viena. Nes aš taip suprantu, kad koaliciniai sutarty nėra surašyti ministrai. Yra surašytos ministerijos, kurios atitenka vienos arba kitos partijos koalicijos narių jurisdikcijoje. Bet ministrų nėra surašyta. O ministrė pirmininkė yra. Koaliciniai sutarty visą laiką tai būna. Tai šitoj vietoj nereikia taip sakyti, kad to nėra. Yra toks populiarus notionas, aš nežinau, kiek jis teisus, kiek ne, kiek jis teisingas, kiek ne, aš tikrai nežinau, bet laikoma, kad jeigu politikas atsiprašė, jį galima laidot. Tu negali atsiprašinėti, nes rodai savo silpnybę. Gyvenime tai yra okei, bet politikas atseit ne. Jeigu tai vyksta jungtinėse valstijose, tai galbūt, nes ten yra jų daug, iš kurių gali pasirinkti. Yra daugybė tų politikų neatsiprašiusių. Lietuvoje mes jų neturim tiek. Paprasčiausia, mūsų neužtenka žmonių, kurie nori ir galėtų eiti dirbti politiką, kad dar pakankamai būtų galima. Na, šitas atsiprašė. Nemanau, kad tai turėtų būti toks kategoriškas vertinimas. Kitas panašus dalykas yra, kad, kaip sako,
jeigu kažkas ėjo į, kad ir prezidento rinkimus ir juos pralaimėjo, tai daugiau gali ir nebeiti, nes tikrai nelaimės. Ko gero reikėtų pasižiūrėti tos, pavyzdžiui, gal taip ir dažniausia, bet po karo, pavyzdžiui, ir Čerčilis buvo išfutbolintas iš ministro pirmininko. Bet po to jis vėl laimėjo. Po to jis vėl laimėjo, nes visi pamatė, kad, na, kaip, pirmiausia, po poros metų, kai nebuvo Čerčilis valdžioje, visi pamatė, kad truputėlį, atsiprašau, bet pagaidinom tą žmogų, kuris kare stovėjo už mus kaip geležinė siena. Taip. Už mus visus. Taip. Ir mus, na, tiesiog visą tautą subūrė. Ja. Ir mes tiesiog jį paėmėm taip, ai, nes po karo buvo daug problemų ir Čerčilis tiesiog nemokėjo jų spręsti. Jis buvo karoj gimęs. Ja, ja. Čia kaip ir Zelenskis panašiai, jisgi buvo gana žemo reitingo, o karas prasidėjo vis. Čerčelizavo savo. Aš lygiai tą pačią frazę vartoju. Taip, būtent. Taip, čerčelizavo. Šita, ar tu manai, kad čia yra krizė? Ar čia yra normalus demokratijos spogų atsiradimas ant veidų ir spaudimas ar gydimas kitom priemonėm? Čia krizė yra tik tokia, kurią gali mūsų galvose sukelti tie, kurie ruošiasi būsimiesiems rinkimams kitais metais. Mhm. Tai jie bus treji. Atmeskime Europarlamentą, kuris niekam neįdomus, įskyrus patiems partiečiams, nes šitos postus europarlamentarų labiausiai nusipelniusiems veikėjams prisega partijos kaip atminimo ženkliukus ir pakankamai gerą finansinį atlygį. Vardinį laikrodį Japonijoje duoda, anot miesto legendos Japonijoje, jeigu tau duoda vardinį laikrodį ir tavo atskirą kabinetą su vaizdu į vidinį kiemą, bet tu neįni tada jau tų pareigų, kurias naukčiauji, tai tu nusižudai, jeigu tu Japonas. Jo, tai šitai vietai iš tiesų. Galima netgi duoti pašaudyti iš vardinio šito skarnelio. Skarnelio priešais. Pistoleto. Jo. Paminėjai Europarlamentą. Aš norėjau vėliau, bet taip pat, kad dabar jau tai... mes turim du aktyvius Europarlamento narius, be sarkazmo, tai yra Rasa Juknevičinė ir Andrius Kubilius. Taip. Ir jie... yra aktyvus, kaip atrodytų palaikytojai tos idėjos ir to sentimento, kad tuoj čia bus nauja Rusija su naujais lyderiais ir mes turim su jais dylinti dabar, kas atrodytų labai protinga. Ir jeigu jie tai daro iš pragmatinių sumetimų patys vidų netikėdami, kad gali būti kita Rusija, o aš manau, kad taip ir neįmanoma, tai tada valiojoms. Bet kiek tu manai jie yra nuoširdus ir kiek jie tokiu būdu kenkia arba nekenkia? Tu supranti, apie ką aš kalbu. Aš suprantu, bet aš manau, kad jie tokio elgesio, jie visų pirma taiko dvigubus standartus ir užima tokią poziciją, kaip jiems patogiau. Mhm. Vienu metu, sakysim, Europarlamente kalba vienaip. Lietuvoje yra kategoriškai, viskas, čia jokių ten kompromisų ir taip toliau, nes jeigu jau jie mato galimybę su kažkuo kalbėtis artimiausio ateity Rusijoje, tai kodėl jie tų personų, tų asmenybių nepaskelbė Lietuvoje, kad va čia šitie Rusai yra gerieji, su jais galim bandyti derėtis ir kalbėtis apie Rusijos ateitį. Mm. Todėl, kad jie patys nelabai tuo tiki. Ir aš nemanau, kad... Aš manau, kad ne. Tai yra visiška nesąmonė, nes... labai gerai, kai kurie patys rusų šitie, nereikia net galvoti naujų konstrukcijų, naujų argumentų, sako, kalta tikrai ne tauta, nes visi bando prilyginti, kad visa Rusija, rusai visi kalti, ne, sako, vinovata bydla, bet sako, kadangi tauta dabar ir yra bydla, ir bydla yra tauta, tai visi ir kalti, tai nereikia ieškoti, išimtis patvirtina taisyklę. Kai kurie už Ukrainą kovojantys, sakysim, kariai oficialiai ten tuose legionuose ir taip toliau, keli disidentai, jie yra toks mažas procentas, lašas jūroje. Išimtis, kuri patvirtina taisyklę, labai gerai pasakė. Taip, ir kad čia niekas nieko nuo to neipakeis. Mums reikia palinkėti, kad jų būtų daugiau, bet kritinė masė pagal tai, kas dabar vyksta, kritinė masė tikrai, tikrai negali susikaupti. Gerai, o aš padalinio advokatausiu. Tiek, tiek Rasai, tiek Andriui. Ne dėl to, kad aš su jais vienoje partijoje ir ten norėčiau būti. Aš man jokių problemų nėra pasakyti, ką aš galvoju, kaip tu puikiai žinai. Bet jeigu jie tai daro realpolitik vedini ir daro gudrų išskaičiavimą, provided mes tikrai turėsim rinktis su kažkuo, su kuo reiks dylint, ir jeigu ten ateis navalnistai ir kokie nors kiti, kurie nėra tokie baisų žvėris, jeigu ten tokia būna.
Ir su jais tu turėsi dylinti. Ir jie tada prisimins. A vot Rasa į Andrius, kurie buvo tokie rusofobai, ani nam pratinuli rūkų. Supranti? Ir čia gali būti, mes iš to galim išlošti. Aš supraksiu, velnio advokatavo, okay, bet... Taip, aš išgirdau, bet galiu pasakyti, kad pats Navalnas per visos simpatijos jo drąsai, jis yra mažesnis blogis, bet jis yra vis tiek blogis, kadangi jis iš savo pasisakymų yra absoliutus imperialistas. O jis galėjo pasikeisti? Jis galėjo pasikeisti. Sėdėdamas dabartinės imperijos kalėjime, tu jis, pakeisti žinom, mąstymą. Jis, aišku, mes žinom, jis kažkada sakė, Krymas mūsų, gruzinai, grazūnai, nu, visiškas imperijos. Taip, absoliučiai. Taip. Nemanau, kad jis pasikeitė. Bet jis negalėjo pasikeisti, tai? Aš man labai patiko. Aš nežinau, kad nėra. Manau, kad ne. Aš manau, kad ten yra problema, labai toks neblogas palyginimas suskambėjo. Rusams skirtingai nuo europiečių, didžiai dalim ir nuo lietuvių, nes mes irgi Europos Sąjungoje. Rusams tikrai nėra pikta, kad jų valdžia vagia, net kai juos pagauna. Mhm. Jiems pikta už tai, kad jie negali vokti. Mhm. Kad, va, jie gali, bet aš negaliu. Bet jeigu va, aš galėčiau, tai va, čia būtų gerai. Čia yra problema, čia kad jų, taip, bet čia yra jų mąstymas. Ir jis yra 908%, garantuotai. Mhm. Ir nieko nepadarysi. Nes man labai patinka žiūrėti jų tas, aišku, ten visą laiką nežiūrėsi, bet yra laidos santraukos, kaip sakant, priešą reikia pažinti pagal jų geriausias savybės, o geriausia, ką jie daro, tai propaganda, nes jie plauna smegenis. Tai aš pasižiūriu ten tą Olgą Skebėjevą, ten paskui šitas, aišku, ten genijus yra Solovjovas. Wow. Ir kai tu matai, ką jie transliuoja, kaip dėlio ir kaip jie įstiki ir kaip tas visas dalykas nukreipiamas, tai Hitlerio reichui reikia slėptis, nes Gebelsui turbūt, na, aišku, jisai yra dabartinės rusų propagandos tėvas. Tikrai galima sakyti, kad ačiū Gebelsui, kad štai išmokė. Reikėjo nugalėti. Tai pažiūrėkit, vat, paradoksas. Rusams reikėjo nugalėti, kai dabar sako, mes vieni nugalėjom, vieniems nugalėti Vokietiją, nors tai visiškas blefas, kad pradėtų gaminti automobilius Moskvič, kur nukniso Opelius, gamyklas, kuris pervežė, taip toliau, netgi propagandos įrankius ir tuos jie pavogė iš vokiečių, savo pritaikė. Viskas yra pavogta. Tai va šitoj vietoj, aš manau, kad čia vėl vokiečiai kalti. Tai ravas su krokodilais, ar... Andrius Surasa gali būti kažkiek teisus. Aš manau, kad tai, ką jis sako, jų šnekose yra grūdo racionalaus. Taip. Bet aš nemanau, kad dabar turėtume ieškoti, su kuo kalbėtis Rusijoje, nes aš šventai tikiu. Gal aš noriu tikėti tuo, kas noriu, kad taptų realybę. Ir aš norėčiau, kad ateityje Ir mes turėtume galimybę šnekėti su šešiomis iš Rusijos susidariusiamis valstybėmis, kaip su suvereniais jungtinių tautų subjektais, ir tai būtų normalios demokratinės valstybės. Rusija niekada tokia netaps, nes jinai niekada tokia nebuvo. Tatarstanas, pažiūrėsime. A, kad... tai čia ne Rusija propria, čia jau etniniai pakraščiai, kuriais aš kalbu. Rusija aš vadinu dabartinę Rusijos federaciją. Okay, tada, tai aišku, tai federacijos subjektai etniniai. Be abejo, jie taip, turi potencialą atskirti. Visiškai taip. Nacionalizmas yra labai didelis dalykas. Taip. Ir vat kaip susidarys, ta pačia Ičkerija galime pasidžiaugti. Nes ten vienintelis dabar pakalikas, tai yra tas šitas... Kadyrovas. Dondonas, visiškas Dondonas. Ir Maskvos pinigai. Mhm. Bet jis yra toks pat medžiojamas ir anksčiau ir vėliau jis bus sumedžiotas ir pasibaigs visi reikalai. O tada jau manau, kad Ičkerija taps nepriklausoma valstybė, kurie jau jie buvo ir žmonės tikrai to laisvės skonio nepamiršo, dar kai buvo pats Dudajevas ir Maschadovas. Mhm. Tai mums labiausiai, tarkim, pavydė, kiek teko bendrauti su Azerbaidžianu. Armenija. Azerbaidžianas iš vis mums pasakė tokį dalyką. Mes buvome su oficialiu vizitu pas juos. Jie mums labiausia pavydė to laikotarpio, kaip mes galim pavadinti nepriklausomą tarpukario Lietuva. Mhm. Sako, jūs 20 metų įkvėpėt to laisvės oro ir užsikrėtėt tą gerąją laisvės bacilą.
Iš esmės mus tai ir išgelbėjo, aš manau. Aš manau, kad taip. Lygiai taip pat ir Latvijai. Taip. O jie to nebuvo. Ir jų tas buvimas priespaudai buvo ne 50 metų, o nuo caro tėvelio laikų. Tai čia skaičiuoti šimtmečiais. Yeah. O mums, ačiū Dievui, ačiū tam pačiam Jonui Basanavičiui, ačiū visiems žmonėm, kurie pradėjo tautinį judėjimą. Ir Snaiderį, ačiū mūsų geografiniai kaiminystėje su Rytprūsiais. Absoliučiai taip. Ačiū tai pačiai Lenkijai, kuri, na, kaip bežiūrėsi, bet tikrai aukų patyrė nemažiau. Procentaliai, ko gero, ir žymiai daugiau negu mes procentaliai. Procentaliai gal net ir daugiau. Nu, sunku čia sakyti. Nu, kažkur panašiai, jo. Lenkai, tas pasgi Snaideris Lenkus panaudojo savo, kaip aš matau, pirmą kartą vakarietiškoj istoriografijoj, atrodo tekstų buvo rašoma, kad Sovietų Sąjungoje etinės grupės buvo žudomos etniniu pagrindu, o ne klasiniu, kaip jie melavo. Ir jis, kaip pavyzdį, pateikė Lenkus. Lenkus gyvenusius Sovietijoje ir tam buvo dokumentai cituojami ir procentai Sovietijos Lenkų, kiek buvo žudoma. Ir tai buvo, aš nežinau, kada nors anksčiau, kas nors yra pateikęs tokiam lygmenį, tokiu Jeilio profesoriaus regalijom vakarų istoriografijai. O kaip tik, man dabar iškilo atmintį, ar vakar vakare, šiandien ryte, įsijungiau tą peržiūrai darbiniai, kai dantis sukandęs tu klausėsi, bet vis tiek įdomu, ten viena iš tų neskabėjava, kita ten tai yra... Aš suprastu labai... Simonen. A, okay, Simonen. Okay. Irgi. Ten tas highest level. A žvaigždė. A lygio žvaigždė. Yeah, yeah. Ir jinai akis išvertusi, aiškina, kad Rusija niekada neengė tautinių mažumų. Ne tik tai narodov, bet etnasi, ne taip vadina, etninių šitų grupių. Nes pažiūrėkit, aš esu armėnė. Ir armėnai visuomet būdavo sutinkami čia. Ir taip visi. Ir mes žinom, kad tai yra siaubas, tai yra melas, žudė, vežė, trėmė. Jie labai mėgsta teikti, tie, kurie pretenduoja gerus rusus. Jie labai mėgsta teikti, o labiausiai nukentėjo rusų tauta. Ir tu jums pasakyti, tu išsigimeli. Tas, tu pasižiūrėk į proporciją, tos pačius čečienus, osetinus, kurie buvo deportuojami visom tautoms, jau tu gyvuly, proporcingai, jūs ten mažiausiai nukentė. Bet įdomiausia, kad tas pats net pasaulinis, na, vadinkim, tai kaip jie vadina, antras pasaulinis karas daugiausia vyko ne Rusijos teritorijoje. Ukrainai, Baltarusijoje. Ir Baltijos šalis. Taip, na, aišku, mes niekad nebuvom, bet tuomet jie prisiskyrė, pasidarė kaip buferiuką. Yeah. Ir paskui sako, tai mums buvo privaloma, nieko neprimena. Oi, ką tu? Mes buvom priversti užpulti Ukrainą. Čia vėlgi tie, kurie pripažįsta, kad komunicija, aš atsimenu, atšilimas jau prasidėjo, atsirado tokių geresnių rusų, kurie sakė, jo, mes jūs ten okupavom, bet mums reikėjo, nes priešingų atveju mūsų... Tai žinai, žinai, baisu, aš turėjau tave plokti, nes būčiau, negalėjau nusipirkti savo. Nes būčiau pamėtęs. Aš žinau, kad pamėsiu, tai galvoju, tai ne, žinau, kad tu daiktą pamėsiu, ai, tai be viso piktų pavoksiu. Bet man šitie dalykai iš tiesų, galima apie juos kalbėti. Kitaip paprašiau, apie juos dabar be šypsonos kalbėti neįmanoma. Nes ar tai pikdžiugiška šypsena, ar dar kažkaip, nes pykti už tai jau tiesiog nebegalima. Nebėra tiesiog dar, kai sprogdina užtvankas ir sako, kad čia jūs Boeingą, kai nukalė Olandų, čia jūs, viską, čia ne mes. Ir tada žiūri, na, nejaugi tokio debilumo yra tauta, kuriems va tokio dalyko paleidė, paaiškino koks solovijomas, ir jie tiki. Reikia eiti užmušinėti ukrainiečius. Aš šitą dedu, turbūt jau pasabėjai, aš šitą dedu filosofinį / religinį žvilgsnį. Aš manau, kad blogis egzistuoja kaip toks, kaip šetono ranka žemė, tai va, šetono ranka žemė. Ir jų pravoslavinė forma, jų stačiatikybės variety, skirtingai negu ten gruzino ar graikų, ji yra satanistinė. Ir kas keišiausia, kad jie visą tai naudoja, kad statė nuo galvos ant kojų atvirkščiai, nes jų pravoslavų pasaulis yra ginantis vienintelis, ginantis gėrį, o visas pasaulis ateina su anglosaksais prieš akį jų sunaikinti. Mhm. Tai, na ir aš manau, kad nemažai daliai ruselių visą tai yra religinis karas, pravoslavijos gynimas. Kita vertus, šventos, ja. Taip, bet kita vertus ir Putinas yra ne tik tais politinis, ne tik politizuotas, bet ir sušventintas, sudievintas kai kurių galvose iki negalėjimo. O tai kultizmas? Absoliučiai taip. Ir jis pats į tą linkęs, tu matai, kaip jis lenda į eketę ten
atsiprašau, šitai, atrodo peržengė. Man labiausiai patinka, kai jis juodojo jūro panėri amforas. Ar nemačiau šitą? Jo, ten kažkur juodojo jūroj nardė ir rado vos ne viduramžių, ne viduramžių, nors vos ne antikinės graikų amforas atsineša. Jėzus. Gerai, surimtėkime. Raskevičius ir kitas Mitalas, man atrodo, jie taip. Pričiupti buvo vėlgi tam pačiam čiakučių skandalė, kad jie be kitų važinėjimų kartais važiuodavo anksti ryte, ten ar nu, naktį į Soho gėjų klubą ir Raskevičius, sakė, čia susitikinėjo su rinkėjais. Turiu omeny, kad tu ten dažnas svečias ir jis susitikinėjo su tavim. Kaip tu manai, jis melavo ar ne? Žinai, aš tau pasakysiu tiesiai, kad